tau eitum darželį ravėti? Gal galvoji, kad aš už tave jį išravėsiu, a? O gal aš darbininkus samdau tam, kad tu čia dykaduoniautum, a? Nagi, marš greičiau. Ne, iki jai pasakyta. Nu, einu, einu. Panėlį, va tai atsirado. Visi jie tokie. Net ant širdies negera pasidarė. Gerai, kad tas tėvas nervuoju. Ar supykstu, tai tep jis mane ir pjauna. Šeiminykė! Šeiminykė! Ana va, mūsų telyčia koja ant arpa rastų inkišo, o motiejus, kad duoda su kuolu, ir vis reikia. Kapinėjai, tep išeik. Kapinėjai, tep išeik. Reikėjo paimt kuolą ir duot su juo. Ale, šeiminykė, dvies ir užmuš galėjo motelyčia, tai graži. Gaila. Glušia, tu glušia. Su tuo kuolu reikėjo duot motiejui. Pijau. O šeiminykė, tai, o jei nepavyks atim? Tvargia tu vargėlį. Vajasau, jau turbūt ir vėl reikia išaksėti. Eina, pokėlį. Klausiu, kur mama? Telyčios gerbėt nuėjo. Nuėjo, telyčios. O tai kas atsitiko? Ar užvirtų? Motiejus kone užmušė. Eik tu, barbutė, kad tu perdedi. Fui, panelė, kaip jūs galėjo šitą pamanyti? Oi, Barbora, Barbora, sakau, jau tu visai neprigirdi. Ar nagai? Panelė, tai ne per trumpiausi. Ale, nėra kada apsikarpyt. Ne per trumpiausi. Barbora, sakau, tu neprigirdi. Na, tai panelė, tai truputį. Bet pas jūsų mamytę padirbus ir visai be klausos gali likti. Oi, Barbora, kas taip kalba? Na, kur tas bijaurybė galėjo pasidėti, a? Na, palauk. Na, palauk, pasiutėlį. Vis tiek aš tave rasu. Nieko, nieko, kad ir nepalėkiu, bet vis tiek aš tave suieškosiu. Aš tai, kur tu jaučio sunuki, na dabar, tai tu nuo manęs nepabėgsi. Tu marite ryčiai tiek. Ne mušė mininkėlė, juk tu moki 10 dievų įsakymų. Penktas, taigi neužmušė mininkėlė, tikrai užmus. Nedarysiu. O ta telyčia tai tegu sprandą nusisuka. Kad tu pats sprandą nusisuktum, negrėva tu. O žiopsai marš greičiau prie darbo, eik jai pasakyta. Arba palauk. Pranti pati, kad jau tau laikas tekėti. Ir kažiko jau jūs tuose klesuose moku. Kaip tai man, mamytė, laikas tekėti? Aigi nerugiu skirsti, neišbyrės. O klasė, tai apie tokius dalykus tai nemoku. Nemoku? Ne. Tai gerai, kad toliau ir neleidau. Babūtą ir pasėdus. Ir kažneką, mamytė, nori tuo pasakyti. Nepasakyti, o padaryti. Išleisiu aš tave už vyruot. Bet, mamytė, aš tai dar nepasiruošusi. Ir vyro tai dar nepasirinkau. Ir aš buvau nepasiruošusi, bet amžina atilsį mūtinėlį sutarį. Ir tavo tėvą pamačiau tik tai per šliubą. Niem poterų važiuoti nereikėjo, va. O tau, dukrėlė, tai visai kas kita. Kaimynas pažįstamas. O, kaimynas, kas ne apie laičią šnieką? Nejau iki Vytautą. Jei sakai, tai saky garsiau tie ponuose neburbėjusi. Ir kaži, kokį jau čia tą Vytautą minavoja? Ai, mamytė,
kad man čia kažkas į galvą atėjo apie kunigaikštį Vytautą. Mat vis dar klasėse dar nepamirštu. Kažin, ar jau čia tas kunigaikštis tau taip ir rūpė? Ar ne tik man patinka? Nenoriu, mamytė, nenoriu. Na, šaša, na, nusiramyk. Priprasi ir aš pripratau. Bet, mamytė, tas Jurgis taip paikterėjęs. Šaša, na ir kas, kad jis paikštelėjęs. Bilė turtingas, nei geria, nei rūko, na, viskas bus gerai. Žinai, nuveik pasakyk Barborai ir tarnaitei, kad gerai gyvulį sutvarkytų. Eik. Į arba palauk. Tu ir piemenį sutvarkykit gyvulius, o Barbora tai pašauk man čia. O kam? Pasakyta, eitai. Tu. Atvykotai, aš ne tai pradėjau. Atvykotai, supratau. Gražinutė nori, kad mamytė ištekėtų ten. Ne, kad jūs, kad tu neleidi man pabaigti. Na gerai, gražinėlė, tu gi nurim. Dabar tave klausysiu iki pačių galo. Kalbi. Mamytė nori. Oi, naivuoji. Kad aš eičiau už to. Kurio? Už to. Nedrovu sakyti. O man jau įdomu labai darosi. Na, už kalbačkių Jurgio. Argi, už Jurgio. Vytautai, aš tai nenoriu Jurgio. Einam iš čia kur nors, o mamytė su Jurgiu tegu savo ir tarėsi. Gražinot, ir nutarė abudu. Oi, šita gražinutė. Taigi šita bus kaip sykis. Labai gerai. O gražinėlė, kur čia įnėjimas? Aptėkos. Čiras. Kur kiši galvą? Gražinėlė nelenda. Taigi čia rankovi. Nelenda, gražinutė. Au, nusykė, gražinėlė. Poka. Aš ranką. Ranką. Net tie. Grįžk atgal. Nu, ką žinote, tai padaryk mane gražu. Gražinote, aš nieko nebesuprantu. Va. Ale, kad trumpoka, gražinote. Taigi, gražiau. Trauk. Gražinėlė, kas čia per dovadėlis? Diržas. Gražinutė spaudžia. Oi, keliau. Taigi nebijok. Grįžkiau. Mes ir čia. Jeigu bus pagarbytas. O, ir panelė. Tu tik kas dabar atsitiko? Ar susimušėt kur? O, ir ką aš čia dabar matau? Jurgi, tu sėsk. Sėsk, Jurgi. O, panelė, tai labai galva skauda. Matai, kaip jų vargšėlį kenčia. Alei, balsą sakau, koks jos. Tai tau baigos. Ogi šitokį skausmai. Aš matau, kai jau čia. Nebaikos, oi, ne. Gražinėlė, mano brangiausia mamaitė, sako, nu kad jau
dėl grožio, tai aš jau nesiginčiju. Bet jau jų kalba, tai nežiniai, ką būtų panaši. Nu tai kažkokį gražinėlę. Tai ir neišmanėlis. Taigi matai, kaip aš storai kalbu, tu dar storiau kalbi. O jau būtų dviejų vaikučiai, kai pradėtų bliauti, tai kaip storoji vargonų dūda. Petnagas. Op. Tai sakai, Jurgutė, kad nori mane vesti? Noriu, baisiausia! Bet žinok, kaip tik apsivesi, tarp liausi susėmęs dantis kapožys. Juk vedė žmonės, jeigu vienas juokiasi, tai ir kits. O jeigu vienas verkia, kitos dar labiau. Eik jau, gražinėlė, tik jau tep, tai negali būti. Gali, tep ir bus. Gražinėlė, žinai, bet aš tavęs vis tiek, baisiausia, kaip noriu. Jurgutė, aš irgi noriu, bet kasgi iš to, Jurgėlė? Nu, kapgi, gražinėlė, kas iš to? Mama. Tu jau irgi binėjasi, ar aš nesakiau? Na, tai sveikas, Jurgėlė. Tai kažkodai pas mus niekad neužėlė. Nu, tai kad nedrįstu, dėdienė. Tai tau, vyras, nedrįstu. O jau apie vesėlį šnekėtą jau drįstė. Laikyk, mamytė, tu laikyk. Mamytė, kad tu žinotum, kad šitas pasidėlis norėjo mane pasmaukti. A tu čia ragano šluota. Tik kas pėgiai, kad antis skaudau dabar? O dabar iš karto praėjau, kai persigando tavęs. Mamytė, kad tu žinotum, kad šitas pasidėlis norėjo mane pasmaukti. O Jėzus, dėdienė, tu netikėk. Tai ji šitiek vapaliau, ji, šita. Aha, ir žinok, mamytė, bekalbėdamas, tai užmigau. Aš jau norėjau bėgti, gi žiūriu keliasi. Ne, dabar mane širpas nukrečia. O kasgi čia dabar nutiko, a? Taigi, va, matai, jau motiejus laiko. Ar tai tu, barborėlė,